Šis video man yra labai svarbus. Aš noriu per jį pasidalinti su jumis savo visą patirtimi. Pasidalinti patirtimi ir įspūdžiais iš to, ką matėte visose ruošimosi varžyboms serijose. Tai noriu galbūt glaustai, kiek išeina glausčiau, papasakoti apie tai, kaip man sekėsi ruoštis, papasakoti galbūt apie visus savo tos pamąstymus, pastebėjimus ir duoti patarimų norintiems pradėti bikini fitnesą, bei tiems, kurie taip pat jau dabar galbūt baigėte ir galbūt susidurėte su kažkokiam panašiu mintim ar sunkumais, su kuriais galbūt susiduriu ir aš. Pirmiausiai noriu pradėti nuo to, ką aš patarčiau besiruošiant varžyboms. Turite nuspręsti ir paklausti savęs, dėl ko jūs tai darote. Jūs pirma turite sužinoti, ar jūs norite ruoštis varžybom rimtai, ar jums tai yra tiesiog žaidimas, galbūt tiesiog šiaip pabandymas, nes tai yra labai sunkus dalykas. Tai šis sprendimas gali būti lengvas, bet visas tas kelias yra tikrai labai labai sunkus. Todėl jeigu jūs tik tai pradėsite ir jūs pamatysite, kad jūs nebegalite toliau eiti, jūs savim nusivilsite, tai nėra gerai. Pirmas dalykas iš tiesų, kuris man atėjo į galvą po pačių varžybų, tai yra, kad aš nuo pat pradžių, nuo tos dienos, kai aš nutariau, kad aš dalyvausiu varžybose, aš nei karto nesudvėjojau. Nei vieno menkiausio kartelio nesudvėjojau. Aš žinojau, kad aš ateisiu ant scenos, aš žinojau, kad aš gausiu taurę kažkokį tai apdovanojimą, todėl, kad aš save maitinau, kaip ir sakysiu, to mintim. Praeituose video minėjau, kad tai, ko tu labai nori, jeigu tu esi labai užtikrintas, tu neapleidi tos minties, tu apie tai ištisai galvoji ir tu kaip ir duodi ženklą visatai, visą tai girdi ir visas tas procesas vyks lengviau, jeigu tu save motyvuosi ir save vesi to mintim, kad tu įveiksi, tu padarysi, tu nueisi, tu sudalyvausi, tu galbūt pasiimsi taurę, medalį. Svarbiausia, kad tu neleisi savo sudvejoti. Jūs turite būtinai būti susidraugavęs su sveika gyvensena. Nes ruoštis varžybom mitybos atžvilgiu, tai yra, manau, čia yra sunkiausias dalykas, todėl kad per tą mitybą ateina paskui ir psichologiniai visokie pamąstymai, kova su savimi, ta vidinė kova, savęs varžymas ir panašiai. Todėl jūs jau turite būti susidraugavę su sveika gyvensena, su sveikais produktais, tam, kad jums būtų lengviau atsisakyti tų pagundų. Per šiuos 6 mėnesius mano mąstymas buvo iškreiptas ir aš dėl to labai nesidžiaugiau. Todėl dabar pastarąją savaitę vis bandydavau su savo tais vidiniais tokiais velniukais, kurie mane vis tempė prie nesveiko maisto kariauti. Aš labai daug galvojau, dabar jau praėjo savaitę, beveik nuo paskutinių varžybų. Ir aš bandžiau suprasti, ką man varžybos suteikė, ką man jos davė, ko aš pasimokiau. Ir žinot, ką aš galiu pasakyti? Pats geriausias dalykas yra tas, kad aš jaučiuosi dar stipresnė. Aš dar kartą savo įrodžiau, kad viskas, absoliučiai viskas, ką aš tik norėsiu padaryti, bus įmanoma. Be abejo, jeigu tai proto ribose. Bet aš jaučiuosi tokia stipri, aš jaučiuosi milžinė. Tie 6 mėnesiai buvo tikrai sunkus, bet tai buvo verta. Apskritai didžiausias tas apdovanojimas, tai buvo ne vienas iš mano trofėjų, o žinojimas, kad tu tai įveikiai. Va tas momentas, kaip ir sakau, kai tu stovi ant scenos ir tu galvoji, o, aš čia, aš žinojau, kad aš čia būsiu ir aš čia esu. Aš užsibrėžiau tikslą, aš įgyvendinau ir štai aš čia dabar ant scenos prieš visus, visi žiūri mane, visas dėmesys man už tai, ką aš dirbau. Ir dabar aš jums visiems parodau, ko aš pasiekiau. Ir parodau dar kartą sau, kad aš esu stipresnė nei kažkada galvojau. Ir filmuodama visus šiuos video, aš taip pat tai noriu parodyti jums. Ir pasakyti, kad jeigu galiu aš, galite ir jūs, ir tu, ir jis, ir jie, ir kiekvienas iš jūsų. Dabar norėčiau taip pat papasakoti jums apie negatyvius tos aspektus, galbūt iš viso to ruošimosi varžybom. Jūs suprasite, kas yra jūsų tikri draugai,
o kas tiesiog pažįstami su bendrais prisiminimais. Yra daug žmonių, kurie nusigrėžė, yra žmonių, kurie nepalaikė manęs galbūt tiek, kiek aš tikėjausi, kad palaikys. Be abejo, negalima nieko tikėtis, bet jeigu tu kažką laikai draugu, tai tu automatiškai tiesiog viliesi, kad jis ir palaikys tave, bent jau palaikančią žinutę atsiūs ar kažką panašaus. Bet dėja buvo ir išimčių. Bus pykčių su artimaisiais. Šitas dalykas tai tikrai bus, jeigu jūs kartu gyvenate po vienu stogu, bet viskas sugyvenama. Bus ir atvejų tokių, kad tarkim jūsų draugai nesikvies kartu praleisti vakaro, todėl kad jie nuspręs eiti į McDonald'ą. O kadangi jūs ir McDonald'as nesiderinat, tai jūs liksit už borto. Tai yra tikrai visų pirma, kaip ir sakiau, labai sunku. Sunku ne tik fiziškai, bet ir morališkai. Tu turi labai dažnai kovoti su savim, tu turi labai dažnai savo prieštarauti, tu turi perlipti per save. Ta vidinė kova, kai vyksta, ypatingai tada, kada tu jautiesi tikrai alkanas labai ir kai tu nebeturi jėgų. Būdavo vakarai, kad aš atsigulu ir tarkim low carb dienos ir aš guliu ir aš jaučiu, atrodo, bene jaučiu gerkliai savo pulsą. Ir aš apsičiupinėju ir aš tokia liekna, aš jaučiu kauliukų savo ir prausiuosi veidą ir jaučiu savo ką. Nu, pas mane visada skrostukai būdavo ir dabar va jie grįžo. Ir aš prausiuosi, tarkim, ir aš jaučiu kaulus ir skūrą. Ir man taip keista būdavo ir aš būdavo net keletas kartų, kad aš bėgu ryte sportuoti salę. Aš tiesiog įpratau ir man tai jau buvo lengva bėgti ir sportuoti ir aš mėgdavau keltis anksti ryte ir aš toliau tai darau, dabar ir po varžybų, bet tiesiog būdavo einu ir galvoju, jėtų, mano kūnas tikrai šaukiasi poilsio ir jausdavau, kad aš jaučiuosi žymiai silpnesnė ir būdavo galvoju, jėtų, kad man tik tai nieko blogai neatsitiktų, kad man nebūtų kažkas dar blogiau, kad aš nepradėčiau alpti, kad galva nesvaigtų, bokelis kartu svaigo ir galva. Bet štai matot, va čia dar yra tas dalykas, kad tu alini savo kūną, tu visą laiką žaloji jį, tu sportuoji daug, bet jam neduodi pakankamai energijos, o sportuodamas tu, bet kokį atvejį mes sportuodami ir ypatingai su dideliais svoriais, tai mes čia darom nenaudą kūnai, mes jį žalojam. Buvo mano tikslas toksai, kurį aš norėjau gyveninti ir tie. Norėjau išbandyti. Man visada buvo pirmiausiai sveikata. Bet aš priėmiau šį savo sau iškeltą iššūkį, nes aš norėjau pabandyti. Ir tą momentą, kai aš nusprendžiau, kad aš lipsiu ant scenos, aš žinojau, kad man teks save pakankinti. Ir dėl to dabar va šią visą savaitę aš vis galvodavau, tiek save kankinau ir tas jausmas toksai, dabar kai jau atrodo galiu viską, bet kartu ir negaliu, todėl kad kūnas, įsivaizduokite jį kaip žvėriuką, ar ne, jis buvo visada uždarytas narve, jis buvo kankinamas, mušamas, jam nebuvo duota valgyti ir jį dabar paleidžia. Ir jisai visur lekia visko nori, jis nori labai valgyti tą, jisai nori labai valgyti aną, jo akis didelės. Aš dabar tą žvėriuką turiu malšinti ir sakyti, palauk, tu nesijaudink, tu gali, tu jau gali valgyti, ką nori. Suprask, ko tau reikia, o ko nereikia. Ruošimosi metu aš jau pradėjau norėti visų nesveikų maistų. Jūs matėt, ką aš valgiau po varžybų. Ir aš galvodavau, man nesvarbu, kas aš noriu. Aš noriu pasilgau tos, ko nepasilgau, no. Aš noriu jaustis pilnai, noriu jaustis soti, nebenoriu būti alkana. O dabar, kai jau galiu viską valgyti, tai sakau, atrodo, dar visko norisi. Ir visą šią savaitę aš vis galvoju, gal kažką čia suvalgius, bet paskui galvoju, ne, bet juk man nereikia. Aš jau pakankamai pavalgiau šiandien, bet gal aš noriu šokolado, juk aš jau galiu, juk aš jau tiek kankinausi, gal man suvalgyti šokolado. O po to kita mintis sako, ne, nereikia tau to šokolado, tu jo nenori. Ir jau imk obuolį. Ir šiaip reikia dabar po varžybų ypatingai labai stengtis nepasileisti kasų, kaip sakau, nes kūnas... Vėlgi, sakau, buvo mušamas, skriaudžiamas, jam nieko nebuvo duota, o dabar duodo aš jam angliavandenių papildomų cukraus ir jis viską taip susiglemžia ir visur išdalina ant pilvuko biškį, ant skrostukų, ant rankyčių, ant kojyčių, visur atrodo. Ir iš tikrųjų, po varžybų dviem dienom praėjus, aš jau turėjau tokį pilvuką ir dabar aš jį turiu, galiu parodyti.
Va, va. Štai, viskas nėra mano prisiko, bet man mėla. Aš dabar apsičiupinėjau save ir... O, nu taip smagu. Ta prasme, aš pasilgau savo kūną. Aš nebuvau aš varžybų metu. Nebuvo... Be abejo, aš buvau aš, bet aš save kankinau. Po pirmadienį, tarkim, laikiausi jau sveikos mitybos, vėl sekmadienį buvau su mama, matėte, išvykus, pavalgiau visko savo visą dieną, viską leidau. Ir štai antradienį visą dieną vėl gerai valgiau ir vakare sėdžiu ir stovi ant salo priešais manęs ilgas sausainiai, riešutų sviestas. Ir galvoju, ah, Vilniuje nematė. Ir pasileidau kasas, suvalgiau visą pakelį ir selgo sausainis riešutų sviesto. Ir paskui pikau ant savęs. Ir pikau, nes atrodo, nu kodėl aš taip darau. O paskui aš pikau ant savęs todėl, kad aš pikau ant savęs. Nereikia apgailestauti dėl to, ką aš suvalgiau. Tiesiog reikia įsivaizduoti, reikia man grįžti atgal į vėžes palengva. Nereikia persivalgyti, nereikia valgyti ten daug kalorijų. Reikia skaičiuotis vis dar, o paskui aš vėl galėsiu, tarkim, daryti savo tas džydienas ir panašiai, galėsiu išeiti į restoranus ir taip toliau. Bet aš visada siūlau tą sveiką gyvenseną įsivaizduoti taip, lyg jūs bandytumėte išlaikyti balansą ant lyno, ar ne? Jūs einate ir jūs stipriai pasvyrate, kažką suvalgote negero ir tada jūs turite atgal atsistatyti, kad jūs eitumėte toliau. Ir taip lygiai tas pats yra vat, visa sveika gyvensena, sveika mityba. Tiesiog reikia išmokti nulaikyti tą balansą. Ir man puikiai sekėsi iki varžybų visus tos 3 metus. Ir iš tikrųjų labai, labai iškreipė mano mąstymą tas toksai dalykas, ta kova su savimi dėl maisto galima, negalima. Nes, kaip žinote, varžybų laikotarpį aš negalėdavau netgi talpinti tam tikrų produktų, kurie būdavo daugiau kaloringesni. Tiesiog dėl to, kad man jau būtų per daug kalorijų, nors jie ir sveiki. Va čia va toks va ir varžybininko gyvenimas. Sekančią dieną, sekmadienį, va, kai aš valgiau sausus pusryčius, man brolis atėjo į virtuvę, sako, o tai tau jau galima? Galima. Man viską galima. O taip kaip ir anksčiau būdavo. Aš galiu viską, bet aš tiesiog turiu atsirinkti, ko man reikia ir ko man nereikia. Va tas va... Va dėl to man ir buvo neramu visą šią savaitę, nes aš galvodavau, aš visko vis dar noriu, bet kodėl aš noriu, juk tai nėra sveika, juk tai yra šlamštas, to nereikia mano kūnui. Mano kūnas visas 6 mėnesius taip stipriai alinamas buvo ir jis taip stipriai arė ir aš jį taip skriaudžiau, kad dabar aš jam turiu duoti tik geriausius produktus. Nereikia savęs labai spausti. Nieko blogo nuo to nenutiks, jeigu jūs ten, tarkime, pirmą savaitę nebūsite jau tokie griežti ir savo ir nesilaikysite tos stiprios dietos, neskaičiuosite tų kalorijų, atsipalaiduosite. Galiausiai tai bus labai gerai jūsų stabilumui, moraliniui, vidiniui ir jūs geriau jausitės, nes jūs tada pajausite tą balansą, kad jūs vėl galit, kaip ir sakau, jūs galit valgyti, ką norit, bet jūs tiesiog turite nuspręsti, ko jums reikia ir ko ne. Galiausiai jūsų kūnas jums pasakys, man po to visų saldainių atsirado spagutis čia ir pavandenyjau visą, nes vėlgi išgėriau labai daug vandens po varžybų ir pavandenyjau ir be abejo nuo cukraus, nuo visko, nuo angliavandenių šiek tiek pasipučiau ir tada aš galvoju, stop, jeigu aš ir toliau taip, tai tada būsiu aš jau čia po porą savaičių visai išberta. Priauksiu 10 kg greičiau negu tikėtas. Reikia klausyti, kaip jis jaučiasi ir jūs suprasit, ar vis tik jums reikia tų ilgesnių ir daugiau čytų po varžybų ar ne. Ir iš tikrųjų dabar treniruotėse mano pats didžiausias malonumas tas, kad aš galiu grįžti atgal į treniruočių tą ciklą visą ir nevadinti jo režimu. Nes treniruotės jau man dabar vėl bus pomėgis, mano hobis, aš galėsiu eiti į klases, darytis body pumping sanity ir taip toliau. Ir aš jau pirmadienį dariausi kojų treniruotę, antradienį dariausi pečius ir tricepsą. Trečiadienį jau į 2 iš eilės treniruotės grupinės, tai buvo body pump ir body attack. Man labai patiko, aš labai džiaugiuosi, aš mėgavausi kiekvieną minutę. Kiekviena treniruotės minutė, net likau 2, tai buvo 2 valandos treniruotės vakare. Ir
jaučiausi tokia kupina jėgų, iš tikrųjų, kai padaugėjo angliavandenių, kai pradėjau jų daugiau valgyti ir dabar vėl pradėjau gerti amino rūgštis, nes buvau nustojus visą paskutinį mėnesį, nieko negėriau panašaus ir jokių papildų, tai atsirado daugiau jėgų ir dabar iš viso jaučiuosi taip, kad galėčiau kalnus nuversti. Po tų pačių varžybų, po viso to ruošimosi, aš jaučiuosi milžinė, aš jaučiuosi tokia stipri, aš jaučiuosi neįveikiama. Ir aš žinau, kad tai mane prives prie naujų tikslų, kurių aš turiu begalę. Iš tikrųjų, aš tiek daug planų turiu. Mano planai šiuo momentu, pats svarbiausias planas yra būti laimingai. Nedvejoti, neapgailestauti dėl kažko, nepiknaudžiauti blogu maistu, nevaržyti savęs maisto atžvilgiu, prisiminti tą sveiką gyvenseną, tą savo tikrą požiūrį atgaivinti ir būti laimingai. Antra, norėčiau daugiau keliauti. Čia yra mano tikslas, aš jau visų varžybų laikotarpiu galvojau, iš tikrųjų vieną net pražiopsojau kelionę į Čekiją, turėjau vėl vykti savaitgaliui vieną, nes mėgstu visai keliauti viena. Tai šį mėnesį manęs laukia dvi kelionės, jūs be abejo pamatysite, viską nufilmuosiu. Trečias dalykas, aš noriu labai dirbti labiau ties šiuo visu projektu, mes vitelti. Ir noriu kelti jums daugiau produktyvių, informatyvių, įdomių, linksmų, smagių visokių video. Jeigu jūs turite kažkokių tai idėjų, galbūt ką jūs norėtumėte, būtent ką jūs norėtumėte išvysti, tai visada labai mielai kviečiu jūs komentuoti žemiau. Ir iš tikrųjų, na, tokių įdomių dalykų visokių jūs pastebėsit ir pamatysit, bet svarbiausia, kad jūs žinotumėte, dėl ko tai darote, jūs jokių būdų nenustotumėte, jeigu kažkas jumis sudvejos. Vieni peikė mano figūrą, kiti sakė, kad aš nepasieksiu šito dalyko, kad neįmanoma, bet svarbiausia yra žinoti, ko pats nori. Niekada nebandykite pritapti prie kažkieno tai stereotipų, kažkieno tai nuomonės. Jeigu jūs nusprendėte jau bandyti dalyvauti varžybose, žinokite, kad tai turi būti tik tai dėl jūsų pačių, dėl nieko kito. Jūs nebandykite kažkam kažko įrodyti. Nereikia visiškai niekam nieko įrodinėti. Jūs turite būti toks, koks jūs esate, nebejotinai. Piktus komentarus, į žydžiančius komentarus. Jie yra nereikalingi. Galbūt žmonės pavydė jums to užsispyrimo, bet jūs turite tiesiog paimti ir įrodyti dar kartelį, kad jūs būsite nepalaužiamas. Ir tikrai, kai nulipsit nuo senos, jūs pats suprasit, kad jūs tikrai esat nepalaužiamas. Ir galiausiai, jeigu šnekant apskritai dėl tos figūros, tai žinokite, kad jūs varžybinės figūros visus metus neišlaikysit. Tai nėra įmanoma, nebent jūsų, nežinau, yra kažkokie tai super duper nuostabus genai, kada jūs galite išlikti su tokiu mažu procentu kūno riebalų visą laiką ir nelinti savęs dietomis ir negremžti savęs sportu iš pagrindų ir stipriai ir daug ir be perstojo ir iki paskutinio prakaito lašo, iki kol atrodo nebegali daugiau. Man nereikia to preso, man nereikia preso, nes kūnas yra toks dalykas, kad suprantat, mėlėjai, aš dabar pabandžiau, aš savo įrodžiau savo ir įrodžiau jums. Argi ne? Aš jums parodžiau, kad įmanoma. Matėt, kaip aš atrodžiau prieš tai ir matėt, kaip aš atrodžiau per varžybas ir matot, kaip aš atrodau dabar. Ir kūnas toks dalykas, kad tu jį gali keisti, tu gali priaugti svorio, gali numesti svorio, viskas yra įmanoma. Viskas absoliučiai yra įmanoma, bet jūs visų pirma, pagalvokite apie savo sveikatą. Pats svarbiausias dalykas, pats svarbiausias, nebejotinai dalykas yra jūsų sveikata. Šiandien dar Instagrame aš pamačiau, kaip viena mergina, kuri taip pat ruošėsi varžybom, dabar įsidėjo nuotrauką, kad jie yra ligoniniai. Jis sakė, jau paskutinį mėnesį vis jautė galvos svaigimus. Iš tiesų galvos svaigimą būdavo, kad jausdavau ir aš. Ir jie jautė galvos svaigimus, jį buvo keletą kartų nualpus ir vakar jį nualpo taip, kad jie šiandien tiesiog fiziškai negali atsistoti. Jie dabar guli ligoninėje ir jie atsiprašo visų, jau kurį laiką jau ruošiasi, jie yra profesionalė. Bet tai štai ir jis parašė po savo postu, kad sako, va štai aš turėjau klausyti savo kūno. Aš turėjau labiau įsiklausyti savo kūno ir suprasti, ko jam reikia ir kada sustoti ir kad per daug savęs nespausti. Tai va dar vienas pavyzdys, kad negalima
savęs labai stiprialinti, jeigu jau jaučiat, kad tikrai yra blogai, jūs turite sustoti, turite pasitarti galbūt su treneriu, paklauskite, ką daryti, galbūt jums reikia pertraukos, galbūt reikia suvalgyti daugiau kalorijų. Jeigu tai nėra dėl varžybų, tarkime, jeigu jūs nedalyvavote varžybą, jeigu jis ne atletas, nebandykite turėti pilvo preso, nes jis nėra reikalingas. Merginos, kam jums tas pilvo presas, negi jūs eisite visur nuoga bamba vaikščiasit. Nu, nereikia, svarbiausia yra gerai jaustis. Aš dabar džiaugiuosi atgavusi savo šiek tiek to riebaliuko. Aš be abejo stengsiuosi prilaikyti, kaip ir sakiau, va, balansuot, sviruot, prilaikyti tą savo kūno svorį, kiek įmanoma, mažesnį, kad nepriaugt, nepasileisti visiškai kasų, bet aš nebūsiu griežta savo iki tos ribos, kada aš jau turėčiau kovoti su savimi, taip kaip aš kovojau ruošimosi varžybams metu. Aš noriu savo būti atlaidesnė, aš noriu savo leisti, noriu mėgautis viskuo, noriu būti laiminga. Bet jeigu tai bus, jeigu suvalgysite per daug kalorijų, daugiau negu jūs sudeginate, tai tiesiog tas svoris augs. Tai buvo ir man. Bet dabar tarkim tos nuotraukos, kaip matėt video iš Amerikos visur, matėt aš pilnesnė tenai. Bet žinokit, kokia aš ten laiminga. Aš laiminga ir aš visada buvau visus tos 3 metus, kai tik pradėjau sveikai gyventi laiminga. Pati laimingiausia, aš sportuodavau, aš jėgų turėdavau, oho, turėdavau jėgų tiek daug ir maitindavausi sveikai ir jausdavau, jeigu mane tarkim išberė, aš nevalgau tam tikro maisto ir taip toliau, aš visada klausydavausi savo kūno ir aš jaučiausi gerai, aš niekad nekompleksuodavau, aš tikrai nekompleksuodavau dėl savo lašinuko. Man nebūdavo gėda prieš ką? Kodėl man turėtų būti gėda? Kodėl jums turėtų būti gėda? Kodėl? Todėl, kad jūs esat toks, koks esat, svarbiausia yra gerai jaustis. Jis taip pat yra labai svarbu. Ir jūs turite suprasti, kad gera savijauta yra pagrindas. Visos laimės, bet kokių tikslų, bet kokių planų įgyvendinimo apskritai visko pagrindas yra gera savijauta. Taigi, mėlėjai, dar vienas dalykas yra labai svarbus, kad ruošimosi metu jūs turite, jeigu tai bus jūsų pirmas kartas, jūs būtinai turite turėti trenerį. Aš patarsiu. Aš maniau, kad aš bandysiu ruoštis pati. Bet tada laimiai per vieną pažįstamą man teko ir garbė, ir proga, ir galimybė susipažinti su Vitalijum Smackiu, sporto kodas įkūrėju. Ir jūs galite su Vitalijum be abejo susisiekti per sporto kodas Facebook puslapį, jeigu jūs norite trenerio, kuris jūs ruoštų varžybom. Ir tikrai aš likau tokia patenkinta ir tuo visų bendradarbiavimu ir bendravimu. Mes visada bendravom online. Visų tų rezultatų man, mums kartu, aš galiu sakyti, ne man vienai, mums kartu su Vitalijum, mano rezultatų pavyko pasiekti bendraujant internetu. Aš jam siūsdavau nuotraukas, jis man visada dalindavo patarimus, sakydavo, ką daryti, kaip daryti ir panašiai. Ir visada atsakydavo, ko aš klausdavau, mes susiskambindavom ir tai iš tiesų labai labai padeda. Tai aš dar kartą noriu pasakyti labai ačiū, labai nuoširdžiai ir tikrai labai labai ačiū Vitalijui Smackiui, mano treneriui. Ir visiems aš jį tikrai labai rekomenduosiu ir merginoms ir vaikinams. Ir paskui dar labai noriu padėkoti visai sporto kodas komandai. Erikai, Dianai ir Mariui, man buvo didžiausia garbė su jumis susipažinti ir iš tikrųjų jūs visi tokie faini, šilti ir mėly ir kaip smagu, va, tikrai tas žodis komanda, ar ne, kaip palaikom vienas kitą. Ir žinoma, didžiausia padėka tai mano tėveliams, kurie buvo šalia manęs visą laiką, pakentė mane visokią ir buvo pykčių, buvo susitaikymų, visko buvo, bet buvo gražu. Ir aš tikiuosi, jie didžiavosi ir džiaugiasi manimi, nes man yra labai svarbu. Man yra labai svarbu mano tėvų nuomonė. Tai mano tėvai ir brolis ir mano šeima artimieji apskritai, tai yra žmonės, kurie visą laiką buvo su manimi varžybų metu, visą laiką jie buvo šalia mane, palaikė 100%, sirgo už mane, džiaugiasi kartu su manimi. Labai noriu padėkoti draugams, tikriems draugams, savo brangiems draugams, kurie mane
palaikė visą laiką ir kurie man siuntė žinutės, kurie man rašė, kurie atvyko į varžybas. Ir žinot, kas keiščiausia? Keiščiausia, kad aš susilaukiau tiek daug palaikymo iš visų jūsų, mano žiūrovai. Ir iš tiesų netgi merginos, kurios manęs nepažįsta, tiesiog žino mane, mato mano video, seka mano šitą projektą, jos taip pat atvažiavo į mano varžybas, tai linkėjimai Karolinai ir Laisvei. Tikrai nerealu, aš tokio dalyko net nesitikėčiau ir tai mane dar labiau motyvuoja iš tikrųjų žinoti, kad aš turiu palaikymą, gaunu palaikymą iš žmonių, kurių aš nepažįstu. Tiesiog iš tų, kurie mane stebi, kurie mane mato. Labai ačiū dar kartą Kristinai, savo draugiai, kuri man atsintė tokių nuostabių gražių gėlyčių puokštį. Labai ačiū Silvai, Silvukai, tu mane visada palaikiai. Wow! Kaip nemėgstu, kai negaliu. Ko aš čia dabar ašaroju? Na ir dabar ar aš dalyvausiu dar kartą. Iš tiesų po varžybų, vėlgi, aš kaip ir sakiau, tai jautiesi toks stiprus, atrodo, tu nori daugiau tų iššūkių, tu supranti, kad tu gali padaryti kažką dar daugiau, dar geriau ir nemeluosi, yra pas mane ta tokia ugnelė, vis dar man atrodo, aš noriu lipti ant scenos, man patinka būti ant scenos, aš tuo mėgaujuosi, aš mėgaujuosi kiekvieną akimirką, aš neturiu scenos baimės, pradžioje gal prieš pirmas varžybas šiek tiek, o įtės padrebėjo, bet padrebėjo tik tai stovint užkulisiuose. Atėjo laikas man išeiti ant scenos, op, viskas. Ir man taip smagu, smagu parodyti, pasirodyti, kiek aš pasiekiau, dėl ko aš taip stipriai dirbau ir tiesiog džiaugtis to momento akimirką, šipsotis ir žinoti, kad scena, va dabar čia yra laikas man skirtas. Čia yra mano laikas, dabar aš jums pasirodysiu, dabar aš atsipalaiduosiu ir dabar aš tiesiog pasimėgausiu. Ir prisiminusi visą tai, aš žinau, kad aš pasilgsiu rytų, kad aš eidau pozuoti ir panašiai. Ir negaliu sakyti ne, negaliu sakyti 100% taip, bet galbūt jūs vėl pavasarį išvysite ruošimosi varžybom serijas. Negaliu žinot. Taigi, mėlyjei, labai labai ačiū, kad žiūrėjote, tikiuosi šis video galbūt kažkam buvo naudingas ir laukite mano kitų video. Iki kito karto, mėlyjei. Ate.